Esu Dalius Pranskevičius, dabar esu Pabradės centrinėme poligone, savanorių pajėgų pratybos. Į misiją Sibiras planavau vykti labai seniai. Tas man noras kilo 12 klasėje, ką tik baigus ją, tačiau tuo metu jaučiausi šiek tiek per jaunas ir nepakankamai patyręs, būtent tokiam atsakingam dalykui. Todėl dar šiek tiek dėlsiau ir atėjus tinkamam laikui užpildžiau internete dalyvių anketą, patekau į atrankos žygį ir patekau į pačią misiją. Tiesiog noriu gyvenimą praleisti prasmingai, nuveikti dalykus, kurių ne tik tai dėl savęs, bet ir dėl valstybės, kurioje gimiau, užaugau. Aš esu Ugnė, gimusi ir augusi Vilniuje. Specializacija mano yra socialybė teisininkė, specializacija tarptautinė teisė. Apie projektą Misija Sibiras tai žinojau jau gana senai iš interneto, iš aplinkinių. Įdėjau labai daug širdies pildydama tą anketą ir pasiteisino tas 100%. Iš pirmo karto pakliuvau ne tik į bandomąjį žygį, bet ir po bandomojo į galutinį dalyvių skaičių. Dalyviai šiemet vyks į Sibiro platybėse esančią Tomsko sritį, kurioje, atiduodami visą savo pagarbą, sutvarkysime ten esančių lietuvių kapus, bei kiek galėdami išsaugosime juos nuo išnykimo. Kitos ekspedicijos dalyviai vyks į daugybę politinių kalinių priglaudusi Tadžikistaną. Šios ekspedicijos pagrindinis tikslas – pastatyti tenais paminklą, kad kiekvienas užklydęs į tą kraštą žinotų ir nepamirštų, ką išgyveno lietuvių tauta. Kiekvienas šioks ekspedicijos dalyvis, tiek tie, kurie ketina vykti į Tomską, tiek tie, kurie ketina vykti į Tadžikistaną, tikisi pagerbti mūsų tautos istoriją ir tos žmonės, kurie kentėjo ir kurie išgyveno tos baisius įvykius. Ir aš manau, kiekvieno jauno žmogaus turėtų būti svajonė, kad jisai turi tokią galimybę ypatingą pagerbti. Į Dušanbę atskrisim ir važiuosim į apačią. Čia tas apačioj, mato, čia jau Afganistanas apačioj yra. Mums reikia čia būti. Ujalai, tas matote toj vietoj. Nuo čia skaitykite į apačią ir prasideda tas Vakšos slėnis. Jeigu Tadžikija yra 93% kalnai, tai čia yra tie 7% lygumos, Medvilnė. Tai čia tremtinius lietuvius užvežė. Štai taip atrodo krikščioniškos kapinės. Čia tvarkyti bus ką. Ir lietuvių kapų šitoje vietoje yra nemažai. Važiuokit, ilsisi Barkauskas. Dar metai ir neliks to užrašo. Mūsų tikslai yra kartais ir ženklų, tokių simbolių statymas, ne tik kapų tvarkymas, ir kapų, aišku, kiek yra žinoma. Aš žinojau, kad mes statysime paminklą tremtiniams žuvusiems Tadžikijoje. Todėl mano pagrindinis noras buvo tai būtent prisidėti prie paminklo statymo, kadangi aš kaip ir turiu akmens apdirbimo patirties ir aš norėjau taip savo žinias pritaikyti būtent toje ekspedicijoje. Virš Lietuvos laukų nakčia išskleidęs parašiutą. Mėnulis tikras tėvas jo. Ir aš manau, kad jinai yra apie Juozą Lukštą Daumantą. Tėvynei paaukojai. Vakšas iš kalnų teka, jisai ten, reiškia, nuo sniegynų ten, tas vanduo toks buvo, sakyčiau, labai toks rudas, nepareičiau. Purvinas, grynas purvas. Kaip kakava, tikrai tokios kakavos, bet mes taip į kibirą, reiškia, pastatom, nusistovi tas vanduo, tai pusę molio, pusę galima gerti. Karštis, badas labai ir tie vėžliai palaikė mumis, bet jeigu ne tie vėžliai, tai mes būtumėm tikrai išmirę. Su akmenį taip dauždavom skersai, kai jis perdušt, labai gaila, kol perdauži gyvas dreba. Gaila. Tada sugalvojo atvirinti vandenį, vandens katilą ir mesti jį gyvą. Ir paskui ištraukti, tada jau jis negyvas, ir tada daužti jį, ištraukti, tik tai tokis
kaip varlės kulšytės mažas, čia nagai, galvos, o viduj tik viena ta oda priaugusi, žarnas, nu kepenis dar rasdavom. Ir jeigu karts kiaušinį nepadėjus, dar nesusiformavęs, tokį tik tai tiek. Gyvačių nevalgėt? Nu, kad bijojom, kad neįkastų, kad būtumėm nebijojai, kad kastų, būtumėm valgę gyvatės. Jo, tai būt kaip dešra, nereikėtų nedirti dešros. Čia yra lietuvis Gadžinskas iš Laukuvos, išvežtas siuvėjas, irgi buvo iš Lietuvos. Čia yra Kopienė Ada iš Jurbarko rajono, tik tai nežinau, kur gyvena, patėm Jurbarko, dabar Vienių gyvena. Čia Kelerytė Adelė irgi nu Jurbarko pusės tos, nu čia aš. Kaip surasti tas kapines, kuriuose mano proprosenelė yra? O čia pro šalį, jeigu važiuosi, taip, žiūrėk, sakė, Albinos mergaitė čia palaidyti yra 4 metukų, tai jos su geležinį tvorėlį aptvertas kapelis yra. Bet pavardės nėra. Tik tai į tą kalniuką, kai važiuosi, jeigu tvorelį bus, sakė, dar vienos kažkokio kino yra aptverta geležinį, bet sakė, pavardžių nėra užrašyta niekam. Ačiū tau. Ačiū jums visiems, kad jūs tokie pasiryžę. Pasiryžę jaunuolė, visi tokių gerų jaunuolė atsiranda, taip pasiryžusi tokių, kurie dar nori Tadžikistaną pamatyti, kur lietuviai tremtiniai vargo. Specialiai tau. Specialiai jum nuo visų dalyvių, kaip projekto dalyviai, iškilmingai. Būkit geri, jeigu matot, kad merginoms sunku, padėkite, kartais užtenka uždėti ranką ant peties, kartais reikia panešti kuprinę, kartais reikia pasisiūlyti arbatos padaryti. Žodžiu, vyrai rūpinas merginoms. Merginos, dabar informacija jums. Būkite geros ir globokit vaikinus. Žaliam, žaliam, kaip rūta, išdavikė drebulė. Visi yra išskirtinai draugiški ir nusteikę padėti. Kiekvienas yra labai skirtingas savo profesiją, savo gyvenimo būdu. Yra ir teisininkų, ir medikų, ir istorikų, ir pačių įvairiausių. Tai yra būtent to, ko reikia grupiai. Jūs puikiai suprantat, kad tam tikrą prasme laimėjot loterijos bilietą. Ir atranka į misiją Sibiras niekada nebuvo lengva. Bet laimėję tą loterijos bilietą, jūs tuo pačiu turite ir tam tikrą skolą. Ir tą skolą reikia grąžinti ne kuo kitu, bet savimi. Visi dabar labai taip stereotipiškai sako, kad Sibiras tai yra tik rusiškoji dalis. Iš tiesų tai žmonės remiami ir kalinami buvo kur kas platesnėje geografiniai teritorijoje. Tai vien dėl to šiais metais organizuojam būtent ekspediciją į Tadžikistaną, tam, kad laužytume šitos stereotipus. Gerai, kad ryštasi ir kad nori ieškoti, kas buvo praeitys. Vizija Sibiras! Dainuojam! Tikras tėvas jo, sesuo dangaus žydrynė, paukščių takais turi skridai, gin pavergtos tėvynės. Viskas, spaudžiu ranką, linksminkis. Lemba pavydu, žinok man jums. Tavo 49. Jo, laukiu žinių. Kas kiekvienas 15 minučių. Takais turi skridai, gin pavergtos tėvynės, virš Lietuvos laukų nakčia, įskleidęs parašiutą, tu nusileidai pušyną. Visi fotkina, visi mojuoja. Gyvenu Stokholme, Švedijoje. Ten ruošiuosi medicinos studijoms, mokausi švedų kalbą. Mindaugas Dacaitis, gyvenu dabar Vokietijoje, jau netgi ilgai gyvenu, 8 metus gyvenu. Iškeliavau būdamas 14,
čia buvo tik tai laiko klausimas. Toksai, kada aš čia sudalyvausiu ir kada pabandysiu pati išvykti į ekspediciją tokią svarbę. Man pačiai, mano šaliai. Sužinojau apie šį nuostabų projektą ir pagalvojau, kad esu ganėtinai besiblaškantis savo patriotiškumo identiteto klausimų ir nusprendžiau čia dalyvauti. Nu, aš nelabai žinau iš esmės, kas ten bus, ką mes ten rasim, ko tikėtis. Pirmoji vakarienė. Skanu. Skanu. Ar daug vežatės nuodų? Pakankamai nemažai. Nes man teko Sibire būti, žinokit, uodai labai ten, kaip naikintuvai skrenda. Geriausia nesipraust. Kai nesiprausi 2 savaitės, uodai jau nepuola. Paskutinę dieną bus gerai. Nu, sėkmės. Ačiū. Vežė mus turbūt apie kokį mėnesį, ne? Nu, tikriausiai, kad mėnesį, kad mes ten atvažiavome jau gegužės ten į pabaigą ar birželio pradžioje. Ten paskui išskirstė į tos kolūkius ir iš karto žmonės varė į laukus į Medvilnę. Būtent į Tadžikistano Respubliką buvo tremiami vokiečių kilmės lietuviai arba apskritai kažkuo susiję su Vokietija. Vokiečių kalbos mokytojai, liuteronų tikėjimo. Mano mama yra, reiškia, vokiškos kilmės, tėvas lietuvis, Budvytis Antanas. Jisai buvo šiam 5 metus buvo Mecikose kalėjime. Per tą laiką sėdėjo, o mes buvom ištremti. Pradžioj buvo planas tremti į Komijos sritį, bet paskui iš tikrųjų dėl nežinomų priežasčių traukinys pajudėjo į pietus. Pradžioje tai vežė į Vologdą, iš paskui nuo Vologdos atgal. Gegužės 9 pasibaigus karo veiksmams tarp Sovietų Sąjungos ir nacistinės Vokietijos, traukinys sustojo. Tuomet išlipom, džiaugiamės, kietaniek apsikabinį, visi verkim, dabar karas baigėsi, mus leis namo. Kad mes nebeveš, bet nebuvo to. Birželio mėnesį atsidūrė Stalinavade, buvusioje Tadžikistano sostinėje, dabartiniai Dušanbė. Visi, kurie nesuprato ir visiškai nemokėjo, sako, Stalino badas pavadintas, tai čia visi badu išmirsim. Tarybų Tadžikijos sostinė Dušanbė. Sakoma, prieš 4-5 dešimtmečius čia buvo tik Kišlakas, garsėjęs pirmadienio turgumis. Todėl pavadinimas Dušanbė reiškia pirmadienio turgus. Gyventojų tiek pat kiek Vilniuje, kaip ir Vilnius miestas daugianacionalinis. Viskas, leiskite. Leiskite. Norėjome padaryti dar vieną iki šiol niekieno nebandytą daryti darbą, tai yra apieškoti Dušanbė kapines. Tai yra, buvo duomenų, kad galėjo būti ir tenais palaidota lietuvių, nes vėliau gyveno būtent ir sostinėje. Tačiau jas priėjęs susidūrėme su tokia menka problemėlė. Jų dydis ir plotis yra neaprėpiamas. Tas pats žmogus čia sakė, kažkoksai tadžikas, sakė 270 kažkeli ten apie hektarų. Ой, Čia viskas. Смертей регистрации все время бывает? Нету? Карты нет. Хорошо живете. Нам надо еще столетие надо, чтобы дойти до такого, что карту можно. Mes vėliau pasisamdėme vietinį Ramazan, kuris puikiai išmanė tas kapinis, įvedžiojo būtent į tas vietas, kur yra katalikiški kryžiai. Примерно там 10, 100, сколько? Не так уж я не знаю, но так попадались фамилии, так читал я. А как вы отличаете, что это не латышская, а литовская? Ну почему? Есть греки, есть литовцы. Оно же как-то немножко аукусес вот так как-то идет. Да. Так надо искать. Ну и же Ну это надо целый день ходить там, вот и что. Вы нам потом покажете, мы как-то договоримся. Tada aš galiu apsirengti tinkamai, simti fotoaparatą, rašyti, fiksuoti ir gal rasim. Jos buvo nežmoniško dydžio, tai yra 270 hektarų ir užlipus net ant aukščiausios kalvos nesimatydavo tų kapinių nei pradžios, nei pabaigos. Šakė. Kaitinant
svilinant Tadžikistano sauliai. Landžiojom po sausuolius, po tvoreles. Viltis po truputį seko ir seko, nes randavom daug vokiečių arba siaubingai surūdijusių krikščioniškų kryželių, kur tikrai neįmanoma jokiais būdais nei nušveisti, nei skaityti kažką, nesuprasti nei ar lotyniškom raidėm, ar kirilica buvo užrašyta. Kaip norisi, kad išryškėtų, bet... Vis bandydavom pritempti tam tikras pavardės, galbūt, bet... A, N, A ir čia Sigalė. Rana. Augalija visiškai laukinė, tokia mums net nepažįstama, sausa, nuolat girdisi čirškešys kažkokių gyvūnų gyvių. Tvorelės, visi šiaip kapai beveik aptverti, bet tvorelės visiškai asimetriškai viskas sudėta, tu pradedi eiti, takelis baigėsi, nes tvoros tiesiog, negražu, bet tiesiog tikrai turi lipti kartais. Pasimausiu. Po visos dienos vaikščiojimo atradome vieną kapą, vidury kapavietės stovintis baltiškais motyvais, stovintis kryžius. Tiek ir tas vedlys papasakojo, kad tenais būna žmonės ateina giedoja, tiek ir mes jau turėjom tokią nuojautą, kad tikrai tenais lietuvių kapas ir iš tikrųjų paskui susitikę su lietuviais Dušanbė gyventojais sužinojome, kad lietuviai sekmadieniais po mišių kartais ateina tenais pagiedoti. Labą dieną. Oi, nudegė, saulų. Kaip mes tuos kapus suradome. Čia buvo vokiečių bažnyčia, vokiečiai katalikai iš Pavolgio buvo atvežti, va ten, kur visas ta aeroport, kur aerouostas, ten jie gyveno, kur mūsų bažnyčia. Ir jie kontrabandą pasistatė bažnyčią. Kol dar buvo Tarybų sąjunga, mes kiekvienais metais 3, 4, 5, даже по 3-4 раза ездили, да, в Литву? Да, конечно. Вот. Mes kaip trupučiuką padirbam, trupučiuką biznisų susigalvojam ir, važiuojam. Mes turbūt padarėm tokią paiešką, kuri nebuvo iki šiol padaryta ir turbūt nebebus. Ir vis tiek tam tikra informacija bus, kad apieškota, tyrinėta, tikrų duomenų nėra. Dabar jis turi atvežti akmenį, kad sukomponuoti, kokiam aukštyje ką daryti. Čia nebus per didelis, sako? Ne, čia sako tiesiai. Keliaujam sekantį miestą, kur tikrai ieškosim kolūkinių kapinių, šiaip kapinių, kur kažkokiuose miesteliuose teks daug kalbėti su žmonėm, vos net detektyvinį darbą dirbsim, nes daug jų yra net nerasta, net neaišku, ten turi su senoliais kaimo šnekėti ir panašiai. Tai laukia ilgi darbai dar mūsų. Traukiant į pietus, jau mums pripratus bent šiek tiek prie to Tadžikistano kraštovaizdžio, iš tikrųjų vis labiau ir labiau darėsi keista, vis didesnė egzotika. Atsimenu, kad ten, reiškia, kažkoks tai buvo šiaudai kažkur viršui, ten gyvatės krito, kažkas tai kokią pagalbę nukelia, ten gyvatės susirengius po pagalbę, reiškia, ar ten jau tos gyvatės, tai čia visur buvo. Jeigu Dušanbė dar gali matyti kažkokių civilizacijos ženklų, tai pietuose, Vakšos slėnyje visiškai nieko ir aš įsivaizduoju, kad tikrai yra mažai pasikeitę nuo tų 50-ųjų metų. Pirmas vaizdinys tai yra būtent Medvilnės laukai ir karštis, turbūt pro automobilio langą, kai mes važinėdavome ir ieškodami kapinių, tai būtent tie vaizdai, tolumoj kalnai, sausa visur, būtent tai, ką ir matydavo tie tremtiniai, tai tas pats vaizdas ir man iškyla. Ten buvo labai karšta kaip katilas, aplinkui kalnai, o reiškia Vakšas kažkur ir ten tokias labai sunkios sąlygos buvo gyventi, bet Medvilnė augo labai gerai, tai ten ir trėmė. Tremtiniai pasakojo, kad nuo tos saulės, nuo tų Medvilnės plaušelių jie grįždavo beveik apakę. Ir per naktį galbūt tik akys šiek tiek pailsėdavo ir kitą dieną vėl tas pats iš naujo. Tarybų Tadžikija šalies Medvilnės aruodas. Kurgan Tibe, pirminio Medvilnės apdorojimo bazė.
Drėkinamuose Vakšo ar Kairakumo slėniuose išauginama po 30-40 centnerių iš hektarų. Man buvo 5, beveik 6 metai. O mama, ten senelė turėjo eiti į laukus ir per didžiausią karštį, reiškia, reikėjo kopti tą medvilnę ir pirmos ir didžiausias mirtis, tai buvo kaip tik pirmais metais, 1 ar 2. Mes esam Kurgančiubės krikščioniškose kapinėse. Pamatė šitas kapines, kurių pusė buvo apsemta. Buvo iš tikrųjų taip, toks ir nustebimas, ir keista, ir nežinai ką daryti, ir tik tai galvoju, kad tie kapeliai, kurie yra lietuvių, kad tik jie nebūtų iš toj baloj. Prisimenu tą šoką, kaip karštyje, sausroje, tu matai vidury kapinių čiurliuojančią balą. Paskendusius kapus, apsemtus kryžius, tai paaiškėjo, kad tai yra melioracijos klaida. Nueiname ieškoti, žiūrėti lietuvius ir kažką patvarkysim. Kubaičiai liko ir jų, ir Zina jų dukra buvo. Jis, nes tėtės buvo, Kubaitis toks, jis toks mažiukas, jo. Čia Kubaitis, čia Kubaitienė, čia Krocas ir čia Meištas. Čia primena jų kaime. Pasieną. Šitoje vietoje, šiaip tarp tų medžių buvo 91 metais lietuvių tremtinių pastatytas medinis kryžius. Didelis kryžius, ten ar 6 ar 7 metrai. Jis buvo medinis ir kadangi prasidėjo pilietinis karas, čia sudėtinga politinė situacija, tas kryžius neišliko. Bet pats faktas, kad tremtiniai statė šitoje vietoje kapus, tuos paminklus, ir tai buvo visiems jau aišku žinoma, kad čia yra pats centras lietuvių tremtinių. Mes radome iš tikrųjų labai tokią simbolinę vietą, gražų medį, po kurio buvo šioks toks jau pamūryta senelė. Ant senutės padarysim akmeninę lentą, 1,5 metro ilgio, užrašysim, kad čia ekspedicija Misija Sibiras skiria lietuviams, kad yra, be abejo yra laikinas ženklas, nes visiems turi būti kapitalus paminklas. Ir ant viršaus čia į žemę įbetonuosim tos kryžius, kurie mėtosi čia aplink. Sutempėme visus kryžius rastus, kurie buvo šiukšlynuose, juos nudažėme, kai kurios palikome tokius, kokius yra. Niekur čia nuo kapų neėmėm, jie paprasčiausiai mėtosi. Mes juos gražiai surenkam ir į vieną sudėsim. Žodžiu, mes turim tokią labai įdomią koncepciją. Atraminė senutė lenta bus, kryžių grupė, medį, kuris primena Lietuvą, nebūdinga šitam kraštam. Ir turim pakankamai neblogą erdvę apžvalgai, čia bandysim dar gerbavį sutvarkyti, bet mūsiškių kapai lietuvių kaip niekad atrodo prastai. Kapinės be to yra visiškai tikrai neprižiūrėtos, tenais galima išvysti tik tais tadžikų vaikus, ganančius gyvulius, pagrindė karvės, kurios ėda tą kapinių žolę dygę. Ir yra išgriautos tvorelės tam, kad sustatyti praėjimą toms karvėms. Džiugu, kad kita dalis, kur buvo būtent lietuvių kapai, jie nebuvo apsemti. Todėl mes juos galėjome sutvarkyti. Radom kapą 3 lietuvių, tai Maktas pavardė, Pranas vardas ir Emilija su Eva. Maktai važiavo su 5 vaikais, buvo iš Plungės jie tie Maktai. 5 vaikus turėjo. Buvo Vytautas, Jonas, Antanas, Jurgis ir Danutė. Jurgis buvo su mano broliuku 4,5 vienmetis, o Danutė buvo 2,5 mergaitus jau atsimenu. Atėjom kaip į kažkokį mišką prie pušies ir dabar valymo darbus pradėsim. O po to jau tuos visus estetinius tvarkymus, kapų paminklų šveitimą, tvorelių dažymą. Išpilt? Šalta? Kita.
Sunkiausia, manau, buvo pakelti karštį ir susitaikyti su tuo, kad tu esi ką tik atsikėlęs po nakties, pilnas jėgų, tačiau po poros valandų tavo tiek mąstymas, tiek judesiai, tiek darbas yra kažkoks netoks. Gerai, все, užtenka. Gerai. Sunkiausia buvo fiziškai būtent tas karštis, nors ir to vandens gerdavome ir per jėgą daug, bet dehidratacija turėjo didžiausią tą poveikį organizmui ir fiziškai sunku, tada tampa ir šiek tiek psichologiškai sunkiau. Tu esi nepatenkintas, tarsi pyksti ant savęs, bandai kažką daryti ir vis tiek tau neina ir viskas. Žodžiu, padarai kažką, grįžti, susivoki, kad pamiršai, nes visiškai jau neveikia protas. Gyvybės šaltinis visiškas, tokiam karštį. Gerai, kad upelis mus čia gelbsti, tai galima atsigavinti be upelio, tai čia mes neišgyventume, spėjau. O šiaip karštis tikrai blogiausias dalykas. Kaip manote, kiek ten ant saulės karščio būna dieną? Apie 50. Čia mūsų pietus. Aš mūriju sieną, kiek čia mums trūksta, kad gauti horizontalų paviršių. Ir tada ant tos sienos tvirtinsime granitinę lentą su žodžiais. Kas pastatė aukštą svirną, kas atvedė rimstą žirgą, kas paklojo šalavijų, kas paklojo šalavijų. Aš pastačiau aukštą svirną, aš atvedžiau raistą žirgą, aš paklojau šalavijų, aš paklojau šalavijų. Šios akmenys dėsim ant viršaus mūsų memorialo, tarp kryžių, kad truputį, kad grožio efektą duotų, nes tiek akmuo apvalūs, nutašyti. Jų čia ganėtinai daug, tai ganėtinai randam, kad mūsų memorialas gražiai atrodytų. Mums padėjo keletas tenai sutiktų lietuvių, tai jie mums vėliau ją atvežė į tas kapines ir mūsų vaikinai iš tikrųjų labai daug privargo, kol ją pritvirtino į tą kietą sieną. Bandom pastatyti, ne? Padarėm savo rankomis. Mes praktiškai nieko nepirkom, nieko nesamdėm. Patys mūriom, patys maišėm skiedinį, patys pritvirtinom lentą, patys atnešėm kryžius, patys juos įmūrijome, patys nudažėm, viską padarėm patys. Pagerbdami žuvusiuos iš šičia, kurių nebegalėjom atpažinti arba nebegalime identifikuoti, bet jų aišku yra daug ir mes jų tiesiog negalim rasti, nes jų vardai yra išblukę. Mes simboliškai norėtume priklijuoti lentelę, kad būtų prisiminima, jog jie čia buvo. Virš Lietuvos laukų nakčia, išskleidęs parašiutą, tu nusileidai pušinę, žaliam kaip rūta. Tu nusileidai pušinę, žaliam kaip rūta. Atidarymo dieną visi jautėmės tikrai pakiliai atlikę šį darbą. Ilgai galvojame ir jautėme, kad būtina šį paminklą ir palaiminti, kadangi būtent tvirtas tikėjimas tuo metu lietuviams padėjo išgyventi. Mes nuvykome į bažnyčią, Kurgantiubė mieste. Kaip mūsų vienas dalyvis Mindaugas sakė, kad atrodo, lyg tai būtų paskutinė krikščionių bažnyčia pasaulyje. Kunigas sutiko palaiminti, pašventinti mūsų paminklą. Šventinimo metu kunigas pats mane pasirinko kažkodėl, kodėl jis man davė tą vandenį, aš nežinau. Aš kažkaip to gal net ir tikėjausi,
nesudarė jokių rūpesčių. Net džiaugiausi, kad pasirinko būtent mane. Buvo tikrai smagu susipažinti ir jis mielai atliko šį ritualą, kuris taip pat jiems buvo pirmą kartą. Užduotis įvykdyta, tą, ką planavome, pastatyti būtent ženklą, nes buvo aišku, kad tremtiniai Tadžikijoje jų kapų sunku surasti, nes jie yra perlaidojami, nunykę. Metų metais niekas nekalbėjo apie šitą tokią skaudų istorijos puslapį. Tai čia yra tas toks bendras rezultatas, kad visi prisimintų, kad žinotų, kad tai buvo. Visą tą bandau įamžinti dabar, atsimindama tos kryžius, kaip statėm, kaip betonavom, kaip rinkom, kaip dėliojom akmenukus. Leidomės į apačią į miestelius, kurie pavadinti yra buvusių kolūkių pavadinimais, tai Chruščiovo, Lermontovo, Puškino ir taip toliau. Būtent Ujelai kolūkio buvo skirstymo centras, tai yra atveždavo ten visus tremtinius ir vėliau tiesiog atvažiuodavo iš kolūkių pirmininkai ir sakydavo, man reikia tiek darbo jėgos ir taip visus išskirstydavo po kitus toliau esančius kolūkius. Litovцев, помните, были такие? Были, ну, кубайцы. Кубайтис? Да. Здесь жили они. Išeidavo žmonės lietuviškai pabendrauti, visi susirinkdavo, taip lietuvaičiai tokia būdavo sėdi, dainuoja lietuviškas dainas. Visi šitie ten buvo nemažai Ujeluose. А может, и сейчас он живет, не? Не, давно есть. А сейчас есть какие-нибудь литовцы здесь или нет? Не слышали, не? Не слышали. Во время войны всех взяли. Visi prisimena, daugiau ar mažiau, kad čia būta lietuvių. Visi prisimena, kad pilietinio karo metais dauguma jų išvyko. Tremtis iš tiesų ir sugriovė gyvenimus visus, nes kai aš atsimenu, žinokit, tikrai. Esame prie Ujelį kapinių ir man pasakojo, kad čia yra palaidota Edvardo Levinsko žmona ir dukra. Ir Edvardas Levinskas tai buvo žmogus, labai šviesus žmogus, kuris padėjo mano šeimai išgyventi, tiesiog atiduodavo rūbų, kurios po to iškeisdavo turguje į maistą, miltus, kuris tiesiog, kadangi buvo mokyklų inspektorius Lietuvoje, tai čia ir suorganizavo, kad žmonės galėtų rašyti laiškus į Lietuvą, kad sužinotų mūsų adresus. Tai va čia kažkur minėjo, kad būtent dabar jau tų kapinių nebėra, nes purvo nuošliaužos turbūt po lyties užgriuvo tos kapinės. Vežėjai, atsiprašom, kad lietuviai jūs valdė! Eigmino močiutė prieš mums išvažiuojant paprašė, kad mes atsiprašytume vėžlių, todėl kad kai lietuviai čia gyveno, tai jie daugiausia maitindavosi jais. Aš dabar jį pabučiuočiau, kai jis galvytį iškištų. Sakyčiau, ačiū, kad mūsų išgelbėjot gyvybę. Per jos mes išlikom gyvi. Teko susidurti su vietiniais, be abejo, kad jie smalsaudavo, kas mes tokie ir ko mes čia atvykome. Tačiau iš tikrųjų jokio priešiškumo nesulaukėme. Kaip toksai juodųjų serbentų, sultis ir atšaldytos labai smarkiai. Skanus skonis. Jie stebėdavo mus, jie vaišindavo mus arbūzais, atnešdavo karštos arbatos, kuri iš tikrųjų gaivindavo geriau nei paprastas vanduo. Ir sakau, nepaisant to, kad jie nesuprasdavo to, ką mes čia tvarkom tas kapines, jie vis tiek būdavo mums malonus, draugiškai kviesdavo į svečius. Liskė Julius Juliusovič, 1913–1967. Čia asilai maitinasi tokiam. Jiems ten kuo labiau duria, tuo skaniau. Mes esame Kuibiševo kapinėse, Tadžikistanas, prie Vytenio Urbanavičiaus kapo, kuris yra gimęs 63 metais ir netikėtai žuvo 77 rinkdamas medvilnę. Tas traktorius kaip atbulom, kaip pakilo taip viršum ir jisai apsivertė atbulom ir kaip krito taip ir tiesiog ant jų.
Jo, traktorius, ne šonu, ne kaip nors, o kaip priekis pasikėlė, taip, tos padargas kaip kabėjo, kaip nuvilko į apačią, taip sakė vertis, taip aukštinkojom. Ir taip ratai į viršų ir juos prispaudė. Čia yra būtent ta vieta, skaitykit, nuo ko prasidėjo visa ekspedicija į Tadžikistaną. Prieš 4 metus aš buvau vienoje tokioje ekspedicijoje, kur mes tik tai žvalgėmės, ar mes turim savo interesus. Ar yra čia lietuvių iš viso dar kažkas. Ir kai aš užtikau šitą kapą, už jo matote dervelis, tomas, lietuviški užrašai. Tada galutinai supratom, kad čia reikalinga kapitalesnių pajėgų negu 1-2 žmonės. Pranešė man, kad atvarkė viską, visą ekspediciją. Aš tikrai labai, aš kaip įrašus pažiūrėjau, man labai smagu buvo. Mes esam Katlono srity Puškino, netoli Kuibiševo, Tadžikistane. Čia yra, kiek čia, 6-7 kapai, visi lietuvių. Pirmą kartą šitos kapus užtikau prieš 3 metus. Per tą laiką nelabai kas pasikeitė. Jie, aišku, apleisti, informacijos jokios, bet pagal vietinių žmonių liudijimus ir prieš kelis metus ir dabar patikslinom, sako, kad čia vieni lietuviai. Šakalai iškasdavo visus, kurie palaidodavo, vis kaulėlis išnešiodavo iš kapų. Rasdavai darbininkai, kada dirbdavo, vatėm kaupdavo, rinkdavo, rasdavai pirštus į rankas ir kojas, jau nugriauštus, kauleliai dar jau. Nu tai surinkdavo tos kaulelius, nešdavo į laukus, kur ne medviai neauga, kur tik tokie žolės, iškasdavo duobį, sudėdavo ir užkasdavo. Nežinosi, kur nusbanešti, kur ne kapinių, ne nieko. Tvarkydami kapines visuomet jausdavome tarsi kažkokioje scenoje, kadangi iškart subėgdavo visas kaimas, moteris ir vaikai pasižiūrėti, kas čia vyksta, nes jiems būdavo labai įdomu. Dabar, kai keliaujam, supratau, kad čia laimėjau aukso puodą, nes iš tikrųjų misijoje čia kiekvieną dieną tiek daug nuotykių, kiekviena diena tokia prasminga, tiek visko įvyksta, kad tu eidamas miegoti net nežinau, galėtum kiekvienos dienos ten knygą parašyti. Ударники есть немец, вот это гроб ихний. Здесь большой был, вот до этих пор был. Они все делали, вот это остался. Вот это остался, вот это. Čia atvykusią parodė tiesiog į pievą, sako, čia yra kapinės, na, aišku, mes tai pasidairėme, pagūšėjome pečiais. Čia, sako, tiesiog atvažiavo traktorius, pusę kapinių užlygino, jis sugedo ir tada visi nusprendė, kad tai yra ženklas ir daugiau jų nebekliudė. Тут много было похоронено литовцев, не знаете? Немного было. Много? Да. Чем занимались, работали, что делали? Хлопок работали. Хлопок убирали, да? С тобой хлопок работали. Сколько примерно человек жило тут, не знаете? Çankaya yoldan zinayken abi. Harbi söz yazında kardagi. Ne biz Hocagi? Ого. Ну, 20 это население. Jeigu įkrisi, tai bus šakės. Kai palaidojo į lietuvių kapavietę 2 musulmonus, tą pačią naktį būtent tų musulmonų šeimos susapnavo sapną, kuriame jie sakė, kad kodėl mus palaidojote svetimoje žemėje. Ir nuo to laiko musulmonai uždraudė laidoti savo tautos žmonės. Vakšo kapinėse mes atradome neseniai mirusio tremtinio Bačkio šeimos kapavietę. Stovime prie Valdemaro Bačkio kapo, kuris, kaip matote, mirė 2009 metais. Ничего, хороший человек был. Работали вместе, водителем работал он, и на автокране работал. Вот, потом, после вот этих событий, уже он так работал, как, что придется. За всю работу брался, любую работу. Не гнушался, всем добро делал. Все от него, на этой улице, кто его знает, все довольны. Buvo 2 Bačkio kapai, Bačkių šeimos. Rusiškai užrašyta Bačkis ir Bačkytė. Jie, tarp kitko, buvo visai kitoj vietoje, negu dabar matome 3 kapus. Jie buvo tenai vietoje visiškai neaptverti, surūdyje ir užrašas buvo baltais dažais užrašytas.
мы даже не знали, что он литовец. Это же потом как-то вот на кладбище там написали бачки, там на это, потом почему-то так написал бачкитяли, как там, ну, да. Это по-литовски, а потом узнали, что он литовец, оказывается. Mums pavyko atrasti jo sūnaus šeimą, pats jisai išvykęs į Rusiją, kaip ir visi kiti vyrai, uždarbiauti, tačiau žmona Tadžikė pasakojo, kad būtent Bačkis, ypač prieš mirtį, labai ilgėjosi Lietuvos, tačiau taip pat neturėjo galimybių grįžti. А вас не учили по-литовски? Нет, что-то говорила. С дедом они разговаривали. По-литовски? Да. Ir kas buvo labai mums sukrečiantis dalykas, kad jinai norėjo atiduoti mums savo mažametį sūnų. Tiesiog sakydama, kad Lietuvoje bus geriau. Paklauskite lietuviškai, nors ką kalbėdavo. Matote Lermontovo kolūkį, dabartinį Kirovo miestelį, kuriame išsipildė dar vienas iš mūsų ekspedicijos tikslų. Mes apėję tą sieną radome plyšį, už plyšio griovys, užgriovė didžiulę sieną žolių. Tai tikrai neprimena nei kapinių, tiesiog tokia tvirta vieta šalia medvilnės lauko ir visiškai apžėlusi aukštomis dygiomis žolėmis. Ir mano pirma mintis buvo, kad ne čia vis dėlto mes esame ir nieko mes čia nerasim. Bet mūsų vyrukai nėrė į tas kapines, į tas žolės, prasiskynė kelią ir kažkur galiai girdime, radom. Čia Eigminas skambina. Aš dabar esu Tadžikistane, esu netoli Kuibyševsko. Eigminas paskambino tuomet į Lietuvą dar savo močiutei ir tiesiog išsiaiškino detalės. Ir čia viskas sutampa, ir tie pastatai išvardinti, sakė, kad antram name, na, aišku, čia jau naujos statybos, kad čia gyveno ir būtent mano močiutė, mano prosenelė su vaikais ir mano močiutė tuo pačiu. Tai tikrai yra šita vieta. Sveikinu, tikrai. Jūs pataikėt į 10-tuką. Be abejo, jaudinantis buvo momentas, kai vienas iš ekspedicijų dalyvių atranda savo proprosenelės kapą. Tai čia jau vien tas dalykas yra nereali sėkmė. Nu, iš tikrųjų jaučiuosi sukrėstas. Aš galvojau apie tą akimirką ir galvojau, na, verksiu ar ne. Ir iš tikrųjų nebuvau tikras. Ir visgi verkiau. Labiausiai tas momentas buvo, kai jau sužinai, kad čia ir tada visi tie pasakojimai, močiutės, mamos, iš prosenelės užrašytų raštų, visą tai sueina į galvą ir tada tu žinai, kad čia yra ta vieta ir pradedi įsivaizduoti, kad kai išgirstau dabar iš močiutės, kad vat, antras namas nuo kapinių, kur jie gyveno, ar kad jie čia vaikščiojo, kad jie čia ėjo ir kai bandau tą įsivaizduoti, tai tikrai taip smogia tokia banga, atrodo, va taip čia buvo prieš 50 metų. Ir čia Tadžikistane atrodo, kad laikas yra netgi savotiškai sustojęs. Ir labai faina, kad vienas kapas su kryžium visgi liko. Jo. Pavadinkime tai įkvėpimu. Tai buvo dalykas, kuris mane įkvėpė. Tikslas tai yra vienas iš tikslų. Turiu ir daugiau tikslų. Ir vienas iš svarbiausių turbūt grįžus pasakoti. Pasakoti vaikam, pasakoti žmonėm, savo šeimai, galų gale močiutei tai pačiai. Tai labai džiaugiasi, kad mes čia esame, labai visą laiką dėkodavo dėl to. Ir čia buvo galbūt pagrindinis asmeninis tikslas, bet, kaip sakiau, jis mane įkvėpė užpildyti anketą, jis mane įkvėpė čionai dalyvauti. Ūkinės žvakės pašvestos. Vėjo nesijaučia, žvakė užpūtė. Nežinau, kur tiksliai mano prosenelė metrų tikslumu palaidota, yra čia. Bet tikslios vietos nepasakysiu, nes kai ji mirė, buvo 46 ar 7 metai, nieko nebuvo. Iš pasakojimų žinau, kad buvo suvyniota tiesiog į paklodę ir palaidota. Tiesiog parvešiu ir galbūt močiutei atiduosiu, galbūt po to į kapines, kur mano prosenelė yra palaidota Varinių kapinėse, Juzefa. Galbūt tenai, kada progai pasitaikys, išpilsime jas. Na, grįžtų ta dalelė kažkokia simboliškai į Lietuvą. Ar galėjom taip gyventi? Ar tikrai tai buvo kaip kokio pasako? Pats savo nebetiki. Tai yra labai svarbu parodyti, kad jaunam žmogui tikrai rūpi ir kad jis atsimena. Lietuvos istorija užlygino dar vieną baltą dėmę. Savo misiją atlikau 100%. Save visą atidaviau labai atsakingai ir save kiek galėdama tikrai negailėjau niekur. Patriotiškumas man tikrai dabar yra nauja savoka mano žodyne ir
ją naujai pradedu suvokti. Aš net nelabai galiu patikėti, kad aš buvau ten, dariau tą ir padariau.